Labą dieną. Nu tai žodžiu, atvariau į tą vietą pamėtyt spiningą, kur man tos merginos tada sakė, kad kimba čia lydekos. Bet eik, 100 metimų jau padariau, nieko aš nepagavau. Va, kimba žolės tokios. Čia jau kažkas prieš mane šitas ištraukė, pritraukė. Čia va mano. Nu, biškį ir aš ten pamėčiau, bet čia va dar aš primėčiau. Niekas nekimba, čia vienas žvejys buvo. Tai sako, Liepos mėnesį nepagausi lydekų čia. Nežinau, čia šnekėjau su vienu jaunu žvejų čempionatuose dalyvauja. Sako, pagausi ir ant jūrinių blizgių ir šiaip, tai kom dabar tikėti? Uodai tik sulėsi čia mane. O. Čia jau sulėsta. Čia koja dar čia įkanda. Praplaukė dar kas nors su kateriu kokiu ar vandens motociklu, tai va, bangų dar duoda, tai nežinau, čia tos žuvis jaučiu pabėgusios visos iš čia, iš išgąsčio. Vėl šiandien bus labiau saulėlydžio žiūrėjimas nei žvejyba. Tai šiandieną va ant tokio žuvelioko gaudau. Blizgė tokia. Tai žodžiu vėl šiandieną labiau pasimėgavimas gamta nei žvejyba. Nu, tai po žvejyba. Pavargo jau ranką mėtyti tą blizgę. Nežinau, dar kelis kartus gal užmesiu. Dėl pramogos dar užmesiu. Kelis metimus. Šiaip biškį srovė gal aprimu, sakyčiau. Bet šiandien ką išmokau, žoliukai kabinasi, tai kad lengviau ištraukti, nereikia lupti meškerės į viršų, o tiesiai įtraukti. Lengviau ištrūksta žymiai žolių, nes kai lupi į viršų, tai ir meškeryko tik gali sulaužyti, vienas dalykas. Arba šiaip tiesiog sunkiau, o taip pat biškį stringa, tiesiai patraukia ir ištrūksta. Gal kažkokios kitos tvirčiau laikytųsi. Va, tokius laimikius gaudau visą vakarą. Vis kažką pagaunu. Nėra taip, kad jau nieko nepagaučiau. Pagaunu žolės. Kaip užmečiau. Tokį lievą metimą. Eik, tu savo. Pasroviui dar traukiu ir ten žoliukė. Echt. Oje, tu tokį žolyną įpainiojau dabar. Ne, normaliai. Praslydau šį kartą pakankamai. O. Tokį laimikėlį turiu. Šnekėjau su tokiu jaunu žveju, žvejoja turnyruose. Tai jau daug metų žvejoja, jisai investavęs į žvejybinę įrangą 5000 eurų gal sakė. Į meškerės, blizgės visokias ten, nu, rytės ir taip toliau, kas ten įmanoma. Bet sakė, 5000 jau tuose turnyruose jisai yra laimėjęs. Tai va jo, klausiau, kaip ant jūrinių blizgių.
Pliam, sako, jokių problemų, turi pagauti. Nežinau, gal ne lydekų kibimo sezonas dabar, nes jau ne iš pirmo girdžiu, kad Liepos mėnesį tai nelabai. Geriausiai pavasario pabaigoje. Ir rudenį kimba lydekos. Vis tiek, kada nors pagausiu ją. Pliam, kitą kartą varysiu į kitą vietą. Čia dabar tai skaityk kokie 7 kilometrai nuo Zapiškio biškį. Link Šakių važiuojant. O, gerai, šitą užmečiau. Tai sakau, nu kaip ir gerumas dabar tas tik tame, nu ir šiaip žvejyba, tai tokia savotiška meditacija gamtoj va būni. Grynu oru kvėpuoji. Grožiesi gamtos vaizdais. O, šitą irgi neblogai užmečiau. Būtų geras, jeigu užkibtų lydekaitį. Va, kimba žolės. Tai tiesiai tiesiog va taip trauki, nelupi meškerės į viršų, kad ten linksta, nieko gero iš to, o tiesiai trauki ir lengvai išsitraukia visai. Bent kažką išmokau. Arba išvis gal kokį kartelį reikia suplūdinę meškerę kažkur nuvaryt, pažvejot. Karusiukų kokių į ežeriuką. Ar prūdelį. Dėl azarto ten tie karasiukai, kai kimba, tai bent įdomu. Trauki jos, ant to pačio slieko 10 pagauni. Nežinau, jeigu pagausiu kažkada ant spiningo žuvį kokią Lietuvoj, tai čia jau bus, wow, gyvenimo įvykis. O, uodai tik lesa. Per tą uodą, blemba, dabar tas man įstrigo, blizgė. Ui, šit. Grinai per tą uodą. A, pasigyriau, blemba, kad lengvai čia ištrūksta viskas, o ištrūko biški, bet kažkur vėl užkibo. Daviau nuskęsti, jaučiu giliai tai blizgiai, kol užmušinėjau tą uodą. Tose žolėse. Ai, ne. Na viskas, paskutinį metimą ir pasiduodu už šiandieną.
Moškės kanda, tik tai čia ir radai. Nors pasitepiau Tiger balzamu, bet nesuprasi, ar čia tas Tiger balzamas labiau privilioja tos sodus ar atbaido. Opa, opa, žuvytė, opa, kimba, žolės kimba. Nežinau, tas irgi čia, kur sėdėjo žvejys, tai tam dugniniu čia žvejojo, tai pagavęs ten keletą žuvų per visą dieną. Bet sakė, ant spinningo, kas čia ką matė, tai sakė, nelabai pagauna. Ką žinau. Tai jo, ačiū už dėmesį. O jeigu ką domina šitą vietą, tai sakau, už Zapyškio apie 7 gal kilometrus. Gal įmesiu net locationą.